Sveiki žiūrovai. Šiandien kepsim tokius traškančius suktukus. Čia turim tešlą Brix, labai ploną, susipjaustom sūrį ir suksim į juos sūrį varškinį, šviežus yra. Suksim sūrį ir suksim krevetės. Paskui kepsim. Tešlą labai ploną, darosi labai greitai. Traukiam lauk tešlos blynus. Žiūrim, kokie čia yra. Yra labai ploni. Mes juos iškart kerpam. Čia yra 10 lapų. Visų neišnaudosim, išnaudosim gal pusę. Kerpam į 4 dalis. Ir pradėsim sukti. Kaip popierius yra. Pradedam sukti. Darosi paprastai, dantų krapštuką ir tokius. Kepa, sakau, labai greitai. Dabar su varškės sūriu susukom. Dabar suksim su krevetėm. Krevetės mes tik pasūdom, daugiau nieko nedarom. Aišku, sumaišom. Ir suksim viską taip pat. Paskui parodysim, kaip serviruosim varškės sūrį ir kaip serviruosim gambas. Sukam gambas dabar. Gambas. Čia vadina gambas. Krevetės. Sukam krevetės taip pat. Su dantų krapštuku perdurim, kad mums neįsiskleistų. Daug nesuksim, kokie 10-15. Einam kepti, žiūrėti, kaip čia mums gausis. Kiek karšta. Į karštą aliejų reikia, įskaitintą. Dėdžiau taip. Ir taip pat reikės juos versti. Matote, jau išsipūtė. Tai kepa labai greitai. Gaunat labai skanus. Įtraukiam lauk ant servetėlės virtuvinės. Labai geras dalykas. Padaryti užkandžius greitai. Labai gerai. Tai yra su sūriu. Taip ir išsikepam. Vėl nusausinam. Tai metam kitą partiją. Paskui parodysim, kaip serviruoti. Kepam su krevetėm. Irgi taip pat iš kitų sukom, kad ilgiau neprakaistų gerai. Krevetės yra tik su druska, daugiau niekur nereikia. Biški aliejus šaltesnis, netoks karštas, krevetė perkais labai greitai. Čia jau apadavusius yra, traškančius, malonu valgyti. Tai iškart paskutinė partija mūsų, turėsim serviruoti. Dabar dėsim į lėkštę, dedasi su sūriu, dedasi džemas ar marmeladas, apačioj saldus kas nors, uogienė kokia skani. Ir mūsų traškučiai. Taip serviruojasi, kad galėtum biškai pasimirgyti tą džemą ar marmeladą, kai įdėsi, uogienę. Galim sugalvoti visko. O su krevetėm paprasčiausiai ant salotų lapų. Ir čia yra geri užkandžiai. Prie alaus, prie kavos, kas kaip sugeba. Prašau. Turim greitus užkandžius. Skanaus.